šitą žiūrėjau video nemokamai ir man įdomu tiesiog, kaip labiau atskirta, žiūrėjau video apie finansinius laiptukus, kai tu aiškini, kad kiekvienas žmogus yra atitinkamam laiptukė. Ir, taip, nu, tas vien žemiau ir daug laiptukų visi viršų. Ir taip, klausimas yra toks. Arba į apačią, Gitai, arba į jo, apačią. Arba į apačią, jo. Aha. Šitagi, bet klausimas yra toks, kaip man atskirti, kad aš einu į aukščiau laiptukų į viršų, o ne tam pačiam lygį plaukioju. Tarkim, aš pagal kriterijų susirašiau, pažiūrėjau, ką valgai, ką rengiesi, ką galvoji, kaip reaguoji į įvykius, kokie įvykiai vyksta gyvenime. Bet kaip tą suvokti skirtumą, kad tu ne tam pačiam plauki, pažiūrėjau, nu, kas liečia rūbus, ne? Nu, tarkim, eini į parduotuvę, perki, tarkim, ar jau būtų kitas lygis, jeigu prieš tai pirkdavo, kaip pavyzdys, primarkė, ne, po kelis eurus rūbus. O paskui, o vėliau perki, tarkim, firminėse parduotuvėse, kad ir nėra labai brangus, bet, nu, po kokių jau, ne po 5-6 eurus, kaip pavyzdys, bet po kokių 30-40 eurų. Ar tai jau būtų Gitai, žiūrėk, kitas laiptelis, ar čia tam pačiam? Jo, jo, aš suprantu, žiūrėk. Čia, matai, pirmas dalykas, nu, ašgi mokinu principų, žinai, tu visų, aš negaliu atsakyti, man reikia tada, žinai, pamatyti tavo gyvenime, su tavim ten pravaikščiu, ten, žinai, bent jau vieną dieną ir sakyti, ne, ne, jo, jo, nu, žinai, toksai dalykas. Na, na, na. Aš kada senai, aš tą dariau, žinai, dabar tiesiog, nu, tiesiog laiko nėra. Ir principas koksai, turi matuoti paprastai, nu, yra BMW, pirmas, trečias, penktas, septintas, akivaizdu, ne, kad tai yra lygiai. Nu, jo. Pirmukas BMW, gal žinot, ne, kas nežino, žino, paš Golfą kokį, ne, oi, Volkswagen'ą, ten Golfas, kas Golfas, ten Passatas, ne, turbūt yra toksai, ne, ten koks nors, ten Tiguanas, Tauregas, Faetonas, arba Mercedes'as, ten C klasė, ne, ten A klasė, B klasė, C, E, S, jo, tai yra, nu, akivaizdu, viešbučiai, viena, dvi, tri, keturis, penkias žvaigždės, ne, Dubajų yra 7 žvaigždučių viešbučius, o mes skrisim į Dubajų, va, 7 žvaigždučių, nu, ne 7, aišku, nes naktis pusantro tūkstančio. Tai, pas principas, tai čia, va, tiesiog ieškok paralelę, ekonominė klasė, ne ekonominė skraidai, toliau, pirki padėvėtą mašiną, naują mašiną, pirki padėvėtus rūbus, pačius pigiausius naujus, paskui jau brenda, paskui pirki be nuolaidų, žinai, paskui tau siūva. Nu, supranti, tiesiog vien tos rūbus, kai keis, nu, žinai, nu, tai ką, pasiimiu ten, žinai, trištukas ir prisipirkai brangiausio, tai neiš ten. Man asmeniškai rūbai tai ir nėra svarbu, visą, pavyzdžiui, brolis pastoviai, bet man pinigų perka rūbus, o aš investuoju kažkur, bet man, nu, kaip, pavyzdžiui, kitą pavyzdį galiu pasakyti, pavyzdžiui, biliardą patinka žaista, ne, ir visą laiką varinėjo, nu, biliardą valandą kainuoja 7 eurai čia biliardinė. Vakar variau, kur kainuoja 12 eurų. Nu, kokybė geresnė galbūt kamoliukų, lasdų, ar čia jau irgi būtų kitas laiptelis, ar čia aš... Faktas, faktas. Draugai, viskas įeina, rajonas, kuriame gyvenat, laiptinė, kaip jinai atrodo, apsauga, sporto klubas, baseinas apačioje, jo parkas, tylu, ramu. Nu, pinigas yra irgi geras, ta kaina, kur jūs mokat, tai yra jūsų ir asmenybės mastas, ir ta vertė. Čia yra nu, faktas. Tai ir bendravimas, ir komunikacija. Nu, tu apsuptas milijonieris, tu apsuptas bomžai, žinai. Nu, taigi čia yra akivaizdu, tiesiog, nu, tu pats gali savo gyvenimą, žiūrėkit, kol kas, kol tu gyveni ten, tau, nu, va taip, bet tu po kiek laiko aiškiu suvoksi, kur tavo lygis. Tiesiog kartais užtenka, nu, atsikraustyti, pavyzdžiui, gerą rajoną ir sinamot, gražiam, ten prabangiam, nu, pagal kainas, jo, ten tarkim, brangiausias būtas, aišku, ten, bet tarkim, čia jau būtų wow. Ir tu matai iškart, kaip žmonės rengiasi, kaip jie sveikinasi ir bendrauja, ką jie daro, kaip kvepia viskas, kaip netriukšmauja, kokio mašino važinėja, ir tu supranti, kad tau viskas, tau reikia atitikti jos, nu, iš esmės. Pranti? Bet pradžioje to, aišku, atrodo, ir tave taip žiūri dar kokią ten Ausweis Control, žinai, kviečia kokią nors, žinai, kad galvoja, nu, pavyzdžiui, nes, žinai, nu, nes ant tiek netikmuo, netitikmuo, supranti. Todėl čia, žinok, kol kas, kol vat viską tu tą matai, tau sudėtinga, nes ten tame yra viskas. Nu, žinai, sakykim taip, vaizdžiai. Mes tai niekada nežiūrim žemyn. Nu, atkreipia dėmesį, ne? Mes tai žiūrim, ko norim. Tai viršui. Mes nesakom, noriu depresuoti, noriu bankrutuoti. Mes nesakom. Reiškia, su viršu. Kur visko daugiau? Apačioj. Jeigu aš nulinėjau lygiai ten, tai pas mane aš viską matau. Ką mato Bilas Geitsas? Nieko. Jis nemato mūsų.
Mūsų jam nėra. Jis žiūri į priekį, kažką pakeis pasaulyje. Tai yra, nu, kaip piramidė. Tai kuo tu aukščiau keli, tuo tau mažiau visko, nes tu nežiūrigi, pirk padėvėtą, daužytą mašiną, suremontuosi ir važinėsi. Ne, tu lauki, kada išeis naujas modelis. Tugi nežiūri, kur čia ką pigiau. Ne, tu namuoji ten, būtą, kur tu nori. Jeigu tu eini į restoraną, tu nesakai, kur čia nuolaida pietums. Tu eini ten, kur tu nori valgyti. Jeigu turbūt pirkit, tu gauni žinutę iš prekybos, iš butiko, kad atėjo naujo kolekcija. Nauja, ne praeitų metų su 5 procentų nuolaida, ne? Tai yra tie lygiai, tiesiog to nėra pasirinkimo, žinai. Ir aš kaip sakau, kuo arčiau prie Dievo, tuo mažiau pasirinkimų, nes nėra ten pasirinkimų ten. Vokti ar nevokti? Nevokti. Mylėti ar nekęsti? Mylėti. Nėra, jis nesirinka. Mylėti, kurti, daryti. Ir taip pat nėra pirkti su nuolaida ar be nuolaidos. Ne, pirkti ką noriu. Valgyti pigiau ar brangiau. Ne, nu tai tą ką noriu. Nu, tai pirkti padėvėtą mašiną ar naują. Nu, tai naują ir mažiau pasirinkimų kuo aukščiau. Todėl dabar, kol yra, tu matai viską. Bet kol tu pradedi kilti, tarkim, jo, pas tavę mašiną, tu važiuoji tik tai firminį servizą. Kur tau paima mašiną, nuplauna, siurbliuoja, uždeda celofaną, uždeda popieriuką, kad nesmurdint, išvaro, ten taip toliau, žinai, viską padaro, paskambina, duoda pakaitinę mašiną, tu sakai, o taip norėčiau gyventi. Svani, nu, supranti, negu tu eini į garažą, atsiprašau visų meistrų, visi ten pradeda, kiti ten ir baigia, ir aptipaloja, kiek man kartų mašiną subražiniai, vienas remontuoja, kitas neša kokius ratus, rak per šoną, ateini, brėžimas, konfliktas. Ne, jis galbūt pas jis buvo. Tai buvo, nu, žinai, ir tu gal dieve man, nu, kam man to reikia, žinai. Ir tu, todėl čia tokie dalykai, kaimynai įsikraustė pigų būdą, ten kažkas balevoja, kažkas susipyko, pas kažką policija atėjo, čia kažkas kažkur kažkanizacija kaukia, įsikraustė gerą rajoną, tylų, ramų, gražu, visi sveikini, visi gerbė vienus kitus, žinai. Ar netrukdo, ateina iš kabiną, pas mus penktadienį gimtadienis, mes patrišmausime 4 nakties, atleiskit mums, žinai, visi, okei, okay, žinai, nu, bet, aš kaip tai pasakau. Nu, tai normalu atrodo, o kas taip daro? Kas taip daro? Niekas. Normalu, bet niekas. Tai vat, gitai, todėl čia atsakymą aš tokio neduosiu tau vieno, žinai. Bandyk, vien per rūbus neišauksiu, vien per mašinas neišauksiu. Aš pilno, Kaune, tai turbūt daugiausia Kaune yra, kur pačios šustriausios, brangiausios mašinos, o taip pat su treningais važinėja. Adidas. Ir su ta, žinai. Nu, tavo toks mentalitetas. Ir gyvena tam kokiam būte blokiniam, kokias Šilainiuose ar Kalniečiuose, kur tas būtas kainuoja turbūt 20 tūkstančių eurų, mašina 150. Kaune tai įmanoma. Nu, tu brandai, bet jie nėra milijonieriai, niekada nebus, nes neįmanoma išaukti vien per vieną. Jis turi ir būtą, ir aprangą, ir stilių, viską. Viskas yra. Brandai, čia, nu, čia neišvengs. Čia gali maištauti, nemaištauti, nu tokia sistema. Tokia sistema, tai va.